biednas. Jeigu geras būsi, einam su mani dungun. Ale dungui tu turėsi nieko nematyt ir niekam nieko nesakyt. Ir nusivada Dievas žmogėlį dungun, bo tas sutiko nieko nematyt ir nieko nesakyt. Stovi aplink žydi gražiausi kvietkai, sodas pilnas skaniausių vaisių, Volga, ku nori vaikšto, rojus o rojus. Tik žiūri, vienas toks vaikogalis įlipęs vienan medin, vaismedin, o tai buvo grūšnė. Skina šitas grūšnės, prakunda ir mata žeman. Skina kitų, prakunda ir mata žeman. Trečių, ketvirtų, neiškentėjo žmogėlis. Ko tu varla dirbi? Kiek tu dabar šitos vaisius matai prakundys? Kur buvis, kur nebuvis Dievas. Ir sako, o ko aš tau sakiau, kad tu nieko turi nematyti ir niekam nieko nesakyt? Eik iš rojaus. Davanok, Dievuli brangiausias, tikrai daugiau nieko nebematysiu ir nieko nesakysiu. Palik mani rojui. Pasigailajo Dievas, paliko jinai rojui. Vaikšto vėl žmogėlis, viso pertekis, viso davoliai. Tik žiūri. Atvažiuoja žmogus prisikrovęs pilnų vežimų maišų su grūdais. Nuvažiuoja visą gerai, o toks vaikogalis atsisėdys vežimo galui, praardo maišų, šitas tai nemoto, vazničiovoje orklį priekį sėdi, prakrapšto maišų grūdai byra, nugišlėdas grūdų didžiausias, kur tu motys. Tas maišas išbirėjo, tai skitų prakropšta ir tik grūdai byra. Neiškentėjo. Kuo tu varla dirbi? Kom tu dabar šitos grūdus barstai? Prisistota Dievas, eik tu žmogau iš dangaus gana. Tu nenukenti ir nenukentėsi. Ir išvora. Stovi žmogėlis prie savo suklypusio, apvirtusio vežimo. Ir myslė. Kiek dangui, taip ir žemas. On žemas.